automobilių detalių ir servisų tinklas Lietuvoje. Eoltas – viskas automobiliui. Štil – numeris vienas pasaulyje. Artėjant į šeštadienį, autofanai pasakos apie lenktynes, kurioms neįmanoma atsispirti. Lietuvos vilkyčių trasa priėmė trečią Šiaurės Europos zonos šalių ralio kroso čempionato etapą. Daugybė kontaktų ir aštrių kovų momentų jūsų laukia šeštadienį 9:30 per PTV.